Aplinkos ministerija kartu su aplinkos apsaugos agentūra ir valstybinė miškų tarnyba parengė nacionalinę išmetamųjų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekio apskaitos ataskaitą, kurioje pateikiami 2015 metų duomenys bei politikos priemonių ir šiltnamio dujų kiekio kitimo prognozių iki 2035 metų ataskaita. Šiose ataskaitose pateikiamas faktinis ir prognozuojamas šiltnamio dujų kiekio išmetimas visuose Lietuvos ūkio sektoriuose. Jos svarbios Paryžiaus susitarimo ir ES klimato kaitos ir energetikos tikslams iki 2030 metų įgyvendinti. Lietuvos apyvartinių taršos leidimų sistemoje dalyvaujantis kūrą deginantis įrenginiai kartu su kitų ES šalių analogiškais įrenginiais, tai 120 tūkstančių įrenginių ES mastu, privalės sumažinti 43 procentais išmetamą šiltnamio dujų kiekį lyginant su 2005 metais iki 30 metų. Ir ES apyvartinių taršos leidimų sistemoje nedalyvaujantys sektoriai, tai pagrinde transportas, žemės ūkis, pastatai, atliekų tvarkymas, Lietuva turės nacionalinį šiltnamio dujų mažinimo tikslą ir mes privalėsime 9 procentais sumažinti lyginant su 2005 metais. Ataskaitos duomenys kelia nerimą. 2015 metais Lietuvoje į atmosferą buvo išmesta daugiau nei 20 milijonų tonų CO2 ekvivalentu šiltnamio efektą sukeliančio dujų. Lietuvoje daugiausia šiltnamio dujų išmetė energetikos sektorius, kuris sudarė 55 procentus viso išmetamo kiekio. Pagrindinis šio sektoriaus teršalų šaltinis buvo transportas 46 procentai. Šiek tiek pagerinti padėtį tikimasi sostinėje įgyveninus darnaus judrumo planą. Turbūt visi žino, kad kelių transportas apie 80 procentų kelių transporto yra priežastis šilumos efektą sukeliančių dujų. Tai jį sumažinus bent ir minimaliai, iš tikrųjų klimato kaitos situacija ir poveiks klimato kaitai tikrai ženkliai pagerėtų. Todėl darnaus judumo planu Vilniaus mieste, kuris būtų gyvendintas iki 20 metų ir tikėtina, kad didžioji dalis gerų rezultatų pasiekta iki 30 metų, tai ir bus siekiama įgyvendinti įvairias ir priemonės, ir infrastruktūrinės, ir keleivių elgseną formuojančias, kad būtų sumažinta kelionių įprastinių kūrų skaičių, kad būtų iš visų pamažinta kelionių automobilių skaičių ir kad būtų, aišku, skatinamas energijos tausojimas ir sveikos gyvensenos principai. Šiltnamio dujų augimų tendencijos kelia didelį nerimą, kadangi net šiuo metu suplanuotomis papildomomis priemonėmis Lietuva neįgyvenins 9 procentų išmetamųjų šiltnamio dujų kiekio sumažinimo, lyginant su 2005 metais tikslo iki 2030 metų. Kągi planuojama daryti? Vilniuje yra apsibrėžta 7 pagrindiniai tikslai. Tai yra visų pirma skatinamas kelionių pešimis. Lygiai grečiai turi būti parengtas priemonių paketas, gal ne visai populiariai pasakysiu, bet ir tų, kurios mažintų automobilių populiarumą. Tai yra ribojamas į senamiestį patekimo, tranzitinio eismo, bet aišku, sukuriant vairuotojams vėlgi alternatyvas paslaugas, kaip kad, pavyzdžiui, park and ride aikštelės arba park and go, kai tu atvažiuoji, pasiparkuoji miesto arba centro prieigos ir toliau kelionė tiesi viešuoju transportu arba pešiomis. Tai vienas iš paketų. Antras, aišku, yra labai lygiai gretus, tai panašiomis priemonėmis gerinti kelionių dviračiais. Sakykime, tai pasidalinimą miesto struktūroje, jeigu pavyzdžiui kitose šalyse yra netgi iki 40 procentų Europos šalyse, Europos miestuose kelionė atliekama dviračiais, tai nepaslaptis Kopenhaga, kitos Skandinavijos, Olandų miestai, tai Vilniuje tik tai vasarą ir tik centriniai dalyje yra fiksuojamas 6-7 procentų kelionių dviračiais pasiskirstimas. Klimato kaitos švelninimo politikos suformavimui 2021-2030 metų laikotarpiui ir efektyviausių technologijų naudojimų pagrįstų priemonių identifikavimui atskiruose Lietuvos ūkio sektoriuose, o ypač problemiškiausiuose transporto ir žemės ūkio, yra būtinas ne tik suinteresuotų ministerijų, bet ir mokslo ir studijų įstaigų ir nevyriausybinių organizacijų glaudus bendradarbiavimas.